Labas vakaras, BTV. Žiūrovai, kviečiame jūs į Žalgirio areną. Šiandien čia transliaciją pristato Samsung ir rungtynės, kurias be abejonės labai norėtų suvadinti elfuatą. Namų darbus reikia paruošti visada, kad kalbinti su Šarūnu Jasikevičiumi. O čia tas pats Grigonis į baudos aikštelę. Kol kas visi taškai, jo sąskaitoje 6 Lietuvos rinktinės veiksmus. O, Žalgirio komandos galingas išpuolis. Aš ir laukiu to momento, kol kas, ką išleido į aikštelę, būtų stipriausia. Komanda regionų krepšinio lygoje žaidė. Taigi per metus iš regioninės krepšinio lygos į LKL. Šiame kelinėje slysteli Lukošiūnas, bet kamuolį Žalgirio rankose patikrino laikrodį akimis. Lukas Lekavičius meta ir pataiko. Lukas Lekavičius kol kas šiandien. Išsivedė Augustas Marčiulionis Mareką Blaževičių. Echodas liko prieš Lekavičių, bet kokia gera Milo pagalba. Dar vienas per Marekas. Žalgirio gynyba praktiškai ne vieno lengvo metimo kol kas nematėme. Jeigu nekalbėsime štai apie tokius epizodus, kurių antrame. Jokubaitis. Prieš Augustą Marčiulionį pakankamai iki gynybą iki štai šio momento, kuomet pasinaudoja užtvarą. Girdžiūnas atitrūksta, numeta kamuolį. O pagaliau, Kitsingas. 45-22 prieš nukraujavusią Vilniaus ryto gyvenimas, kad šiek tiek galbūt galėtume pamiršti tuos liūdnus, neišvengiamus įvykius. Vienintelis esto tolimas metimas. Bet dabar buvo toks metimas, kurios galima buvo gal ir atsisakyti Kristianui Kitsingui. Beveik žaisti ir LKL ir NKL pirmenybėse. Kito atveju 7 žaidėjus tai galėjo prieš pastatyti šiandien. Pranto tą priešpriešą, net ir jiems jos atrodo toks keistas netradiciškai varžovas. Lyg ir pavadinimas tas pat. Augustas Marčiulionis. Dviejų jaunų. Gynėjo akistato, o Dovis Bičkauskis šauna dar vieną tolimą metimą. Didelis, bet bent jau sumažintas pranašumas iki 36 taškų. Artūras Milakis. Lukošiūnas iš toli pro šalį, Paulius Jankūnas, meistriškai išsiema poziciją. Kaip sakau, nėra, laukia rungtynės Eurolygoje, taigi tą tokį bendrą fizinę higieną reikia palaikyti, ypač tiems žaidėjams. Rungtynės antradienį. Oi, koks gražus perdavimas. Rokas Jakubaitis. Na, nepersistengia šiandieną nei vieni, nei kiti. Be abejo. Ir Kauno Žalgiris iškovoja didžiausią visų laikų pergalę prieš Vilniaus rytą, plus 47. Taip, 47. Teisingai sudėliojate.